kiek aš mamai skausmo sukėliau, tai man, nu, aš nežinau, kaip aš tą sugebėsiu kažkada tai išpirkti. Nes nuo 5 klasės tie metai buvo, nu, kažkokia tai tragedija. Aš esu Lietuvos sveikuolių sąjungos prezidentas, VŠI blaivos pramogos direktorius. Sveikuolių sąjunga tai yra labai sena organizacija. Tai šią ateinantį pavasarį šią organizaciją bus 30 metų. Tai čia yra wow, jinai už mane yra vyresnė. Ir aš organizaciją iš to iš vis pradėjau nuo savanorystės. Aš čia pradėjau savanoriauti stovyklose, o kai tu važiuoji savanoriauti stovyklą pirmus kartus, tai dažniausiai gauni paprasčiausius darbus. Laikui bėgant mano darbai visokie tai keitėsi ir paskui aš baigiau, gavau pasiūlymą dirbti sveikuolių sąjungoje. Ir pradėjau dirbti ir keletą metų dirbau, organizavau renginius sveikuolių sąjungos ir po to buvau išrinktas sveikuolių sąjungos prezidentu. Tai jeigu taip, ilga istorija trumpai. Aš buvau kitoj barikadų pusėje, aš gyvenau tokį visai kitokį gyvenimą. Aktyvę paauglystę turėjau, kalėjimą nesėdavo, tai kažkokių tai... Tai buvo tokios vaikiškos nesąmonės, kurios truputį tokios... Galbūt išlipa iš to tokio vaikiškumo rėmų, tokios truputį vyresnio vaiko nesąmonės. Kažkokie tai tokie tai narkotikai, kažkokios tokios tos... Draugų įtaka labai stipri būdavo, kad yra tokie vat, keli susirenka tokie ir jie tada vienas kitą taip detonuoja. Vienas pasiūlo, kitas, o, dar tą kažkaip papildo ir tada įgyveni, o kažkaip nebuvo to tokių ribų, kad ne, gal čia kažkaip tai ne taip, gal nereikia taip daryti. Kiekvieną dieną mokykloje būdavo kažkokia tai, nu, kažkoks kaip nuotykis. Buvau mokykla visą uždūminęs, evakavo visą mokyklą, atvažiavo 4 gaisrinės, policija, greitoji, išminuotojai. Tu padegi mokyklą ir tu ten numeti kažkokį tai sprogmenį ir tu toliau ten įstrinėsi ir tu ten visiems pasakojasi, kad tu čia atsineši kažkokį tai užtaisą. Nu, tu negalvoji, kad čia dabar kažkas tai, tu šiaip galvoji, kad tu nieko čia tokio labai blogo nepadarėjai, arba kad tau kažką tai mokti negerai padarė, ir tada tu išdaužiai langą, tu tarsi toks teisingumas, nu, va, čia tokia nesąmonė padarė, išdaužiai langą. Nesvarbu, kad čia ne jos tas langas, o mokyklas. Tu negalvoji, toks trūksta varžtelį ir tu taip ilgiesi, taip impulsyviai, taip kažkaip ir chuliganiškai, žinai. Viena mokytoja būdavo, žinojo Simono Davidės, kada gimtadienis, kada galės mane išmesti iš mokyklos ir vaikščiodavo po mokyklą ir dainuodavo. Aš kažkur tai eidavau, jinai mane pamatydavo, o Simonas Dailidė, išmesime iš mokyklos, ten saina tada ir tada, kovo antra. Nu, žinot, ir tas santykis nebuvo, kad mes susipykę, tiesiog draugiškas santykis to mokyti, bet jinai žino, kad nu, vat, aš šiai ilgai nebebūsiu. Negali išmesti iki 16 ir buvo visa klasė pasirašęs kažkokį tai lapą, kad mane išmesti iš mokyklos. Tai čia toks buvo didžiulis, nu, didžiulis dalykas, visi tėvai pasirašė, kad bandyti apeiti tą įstatymą, kad iki 16 pagal gyvenamą vietą jis ten privalo mokytis, nu, turi teisę mokytis. Bet kažkaip ten mes neišmėtėm. Man atrodo, kai ten turėjo mane svarstyti, man koja lūžo. Kažkoks tai toks buvo, irgi kažkoks savisaugos, gal nežinau, kad susilaužiau, kad nereiktų eiti ten. Ir tada mes neišmėtėm. Būdavo tos patyčios, tai man ko gaila irgi iš tų laikų, tai tų patyčių, nes būdavom tie, kurie tyčiojasi. Nu, čia nieko nepaslaptis, jeigu tie tokie aktyvuoliai, kurie tokie būna ten klasėse, keliese, jie dažniausiai būna tie, kurie tyčiojasi. Tai to dalyko man gaila ir dabar aš visiškai kitaip tą suvokiu ir suprantu, kad kažko aš buvau tikrai silpnesnis, jeigu aš taip dariau. Ten direktorius buvo toksai labai irgi, nu, toks, nežinau kaip čia pavadinti, bet norėjo vaistais gydyti tą dalyką. Su mano tėvais tą jau derino, gan jau taip, jau ėjo tokių aktyvų veiksmų, kad jau reikia dailydį vaistus kažkokius tai duoti, kad, vat, nuraminti. Ir sako, o čia stovyklų kažkokių yra, gal norit, karinė stovykla. Nu, gerai, galvoju, gal ir norim. Ir taip kažkaip tai mus tam vrašė. 5 klasėje, tai buvo nuo 5 klasės. Ir paskui visą laiką norėjo, nes ten buvo faina. Aišku, aš tikiu, kad sunku įsivaizduoti tą publiką. Socialiai rimtiniai rizikos grupiai. Jeigu žinot, klasėje būdavo, pavyzdžiui, nu, 2-3 tokie, kurie nelabai kažką tai mokos. Tai ten visi tie po 2-3 iš klasės rinkti. Ir ten visi tokie banditai būdavo. Bet smagu ten būdavo. Ten, nu, tokis, tada mano laiku tai buvo sava hebra. Ten tokie visi, nu, bestabdžio žmonės. Tai pirmą kartą, kad aš buvau 5 klasėje, tai iš vis dar mažiukas buvo. Aš ten labai sunkiai atsimenu, nes tikrai labai mažas aš čia. Tai dar aš tada iš manęs tyčiojas ten. Nes ten buvo, ten visi tie banditai. Tai jeigu ten yra pirmas būrys, tai ten yra vyriausi. Ir iš tų mažiukų, nu, visą laiką iš jų juokiasi. Tai aš,
ten būdavo irgi, nu, bus ten jis visaip taip pasielgdavo su mumis. Bet nu, kažkaip tai to labai nesureikšminė, tai tu paskui atsigrojant dar mažesniau ir toliau važiuoja. O paskui aš jau po kitais metais, gal dar kitais jau ten prie vyresnių buvau, tai tada jau mes ten buvom realiai stovyklos. Ir vienais metais atvažiavo sveikuolių savanoriai, vadovai į tą stovyklą, keletas jų, jie vedė ryte mankštą ir kažką man pasakė, aš taip susikirto mūsų kažkaip tai laukai, aš ten pasiunčiau toli. Oi, taip su šypsina priėmė, nes šiaip pasiunčiau, tai man turėjo duoti kažkokią tai bausmę. Bet taip nebuvo ir man tai buvo keista, bet taip ir įsiskyrė mūsų keliai. O po to jie susisiekė su mano tėvais, sako, mes norim pakviesti Simoną nemokamai į šventąją 7 dienom. Apgavęs būdu mane ten įkišo, tie tokie raktiniai žodžiai, nemokamai į šventąją 7 dienom. Nu ir aš, jaunas durnas, ir išvažiavau. O ten buvo tas sveikuolių stovykla. Tai savo noru, jeigu būčiau žinot, kad sveikuolių stovykla, tai nebūčiau važiavęs, tikrai. Bet tas to tokia lengva apgaulė padėjo ten papult. Aš atvažiavau į tą pirmą stovyklą ir ten man taip atrodo keista viskas. Ten nebuvo tos galiorkos, nebuvo tų tokių, kuris gali taip nieko neveikti, stumti tiesiog tą laiką. Ir po kiek laiko aš ten įsitraukiau per tą stovyklą, po to grįžęs, vėl tą savo seną aplinką grįžti ir dažniausiai vėl viskas tas pats. Nu, sunku išlikti tam tokiam vienam tarp visos tokios auditorijos. Tai niekas taip nepasikeitė po tos pirmos stovyklos, bet jau minčių turėjau visokių tai galvą. Ir aš paskui papuoliau, jau įsiprašiau pats į antrą stovyklą. Įsitraukiau šitą programą stovyklos. Nu, ir po tos stovyklos aš turėjau tą palyginimą, kaip gali būti kitaip, negu kad toj mano aplinkoje. Tai taip vėl grįžti į tą savo aplinką, taip slogu, kažkaip pakankamai taip, be jokios prasmės. Viskas toksai stumi laiką, ten kažkokia tai paspardai, kažką tai ten paslampinėjai, toks jokios prasmės, jokio nieko kažko tai tokio doro nesukūrė. Po antros stovyklos grįžęs aš jau grįžau, sakau, ne, aš negersiu alkoholio ir nevalgysiu mėsos. Iš karto aš su dviejų dalykų. Ir atsisakiau cigarečių nuo kalėdų ir paskui nuo naujų metų atsisakiau žolės. Tai dar buvo trumpas laikas, kai rūkiau žolę be tabako. Jau atsisakiau tų dalykų ir viskas. Ir tada visiškai nutrūko ryšiai su visais žmonėms. Aš tuo pačiu pradėjo pas mane atsiras kitų pažįstamų, pradėjau eiti savanoriauti organizacijas įvairias ir savo paskui kažkokias iniciatyvas organizuoti. Taip tas kelias ir įvyko. Jeigu ne tas važiavimas, aš nežinau, kur, kaip ten toliau kas būtų susiklostę. Dabar daug kas arba kalėjime kažkur sėdėjo, arba kažkur emigravė. Tai nežinau, kaip man būtų susiklostę. Aš buvau toks labai aktyvus, tai tikiu, kad arba būčiau kažkur tai gerai ten prasisukęs tarp visokių tai mafijos. Tu ten, nors ten negali nieko gerai prasisukti, nes visi realiai tiesiog visi užbaigė vienoje vietoje. Arba būtų kažkas labai negerai. Padeda ta mano patirtis. Aš kai mokyklose važiuoju, tai visą laiką atsiranda tie, kurie galės sėdė, tie susirenka, tai aš juos visą laiką... Juos aš labai kažkaip tai, jie randa manyje save, aš kaip pradedu kalbėti, kažkaip tai suklūsta. Ir paskui man būna faina, kai mokytojas sako, nu čia atsako, čia tai klausiasi visi. Nes dažniausiai, kad atsiranda tie galiniai, jie ten pradeda triukšmat, paskui kažkas kitas prisijungia ir taip. O čia būna, kad pagauni ir visi visą pamoką praklauso, pratyli, paskui klausia, rašo ten Instagramą, dar kažkur tai. Tai jo, pavyksta jos įkvėpti kažkaip tai, kad jie išgirsta tave, kad jie išgirsta tas dažnai pavyksta. Tai didžiausia paskata tą daryti yra tų žmonių atsiliepimai po kažkurio laiko, kai jie parašo kažką tai tau, kad va, aš ten pamačiau ten ir ten ir kažką tai pakeičiau ir man paskui nuo to labai kažkas tai pasisekė, kažkas tai kažką tai gero patyrė. Arba po stovyklų žmonės irgi kokie jie, kokius jie atsiliepimus pasako, kaip jie jaučiasi, kaip jie pradeda kažkokį tai naują puslapį gyvenime. Tai bet jie taip jaučiasi išvažiavę, bet tą labai sunku išlaikyti. Kai grįžti į savo aplinką, tada tą išlaikyti reikia turėti smarvės. Didžiausia mano pergalė turbūt, kad pavyko pasikeisti, dabar savo pasikeitimu galiu kažką tai kitą įkvėpti, pasikeisti ir atrasti kažką tai naujo. Nu, nes mes tikrai užsisėdim ir mums reikia kažkokio tai spyrio, kad mes kažką tai galėtume pradėti ieškoti dar daugiau.